su savo bagiu esat nugalėtojai. Taip. Bet dabar yra 20 metai. Taip. Pirmą kartą atsisėdot prie bagio kaip tandemas. Taip. Finišuojat pirmi. Taip. Ir iš karto Dakaro ralis. Akumuliatorių galia su Štil. Meilė HD pristato vokiškos kokybės pastiprintos konstrukcijos važiuoklės dalis. Iki 22 metų Dakaro dar liko visi metai arba tik metai pasiruošimo. Tikslai turbūt būtų pirmą sezoną bent jau finišuoti, na, didelių kažkokių tai turbūt ambicijų neturime, nes na, ir nes naujausia technika ketiname startuoti. Pradžiai reikėtų apsiuostyti, apsižiūrėti ir tada antrais, trečiais metais galbūt jau pradėsime kelti ir aukštesnius tikslus. Na, su tom ambicijom, aišku, kaip sako, prieš tai irgi kalbėjom, ne, kad blogas karys yra tas, kuris nesvajoja tapti generolu. Tai giliai svajonės visą laiką, aišku, nori siekti geriausių rezultatų, bet realybėj žiūrint į akis, tai taip, norim pasiekti finišą, tai yra pagrindinis tikslas pirmo išvažiavimo metu. Ir taip, aišku, žiūrim į šitą projektą kaip į testinį projektą, tai mažiausiai 3 metus planuojam kartu važiuoti. Ir kodėl Dakaras klausyti, ne? Todėl, kad sunkiausias ralis ir norim iššūkio didžiausio. Jūs esat čempionai, ne? Lietuvos, bekelės, lenktynių, esat nugalėtojai. Taip. Realiai šio sezono planai irgi buvo didesni, daug didesni, bet kaip ir daugeliui sričių, COVID-as pakišo koją ir sutrukdė sudalyvauti daugeliu užsienio ralių, kurių buvo suplanuoti. Tai jau ta Dakaro mintis bręsta, aišku, ir anksčiau. Tik tiek, kad dar nebuvo patikrintas tiek ir bagis, tiek ir mūsų tandemas, kaip su Aidu, kaip suvažiuosim, kaip susidraugausim. Bet šitą sezoną kiek pavyko kartu važiuoti, tai viskas pasiteisino ir Aidas rodo teisingą kelią. Tai dabar tiesiausias kelias teisingų kelių lėkti iki Dakaro. Lietuvos rally reido kuluaruose sklando, kad Aidas Bubinas yra nenuginčiamas kelio knygos žinovas ir specialistas ir aplamai visų mama ir tėti ir auklė. Paimkim tą patį Laisvydą Kancių, kuris 21 metais važiuoja. Visi pradėjo nuo tavęs. Laisvydas, tai nu, vienareikšmiškai galiu teikti, kad jo pirmas apskritai išvažiavimas su kelio knyga buvo mano treniruočių knyga, kurias aš darau treniruotės žmonėm, kurie nori treniruotis ir ruoštis ralio reidui. Ar tai būtų perimetras, ar tai būtų kažkokie kiti raliai. Tai, na, taip, galima sakyti, kad Laisvydas yra mano mokinukas. Tiek mokinių tavo dabar jau sveiksta apie Dakaro ralį ir jau važiuoja į Dakaro ralį, kaip Laisvydas Tencius yra tavo mokinys, kuris išmoko naudotis kelias knygą ir išvažiuoja į Dakarą. Tai turbūt pačiam dabar irgi neištėjo nagus, nes daug metų atgal, kokius 3 paimkim, ar 2 net metus atgal, pats kalbėjai, kad važiuosi į Dakaro ralį. Bet tada sukosi mintys apie motociklą. Tai ketinimas taip, mano ketinimas buvo važiuoti motociklu, važiuoti greičiausiai Katmalė moto kategorijoje, arba Original Buy Motul, kaip dabar vadinasi. Ir na, ką padarė Arūnas šiemet, tai lieka dvi klasės, kuriuose nėra startavę lietuviai. Tai yra lengvųjų bagių arba sunkvežimų. Tai pasirinkom bagį. Tai, manau, visai logiškas sprendimas, ypač kai patikrinot viens kitą 20 metų Lietuvos rally reido čempionate, pavyko iškovoti pirmą vietą. Tai koks dabar planas 21 metams ruošiantis 22 metų Dakarą? Tai 21 metų planas, aišku, yra keli raliai pasitikrinti, jeigu pagal planą viskas vyks, bus naujai įsigyta ir pritaikyta Dakaro ralio technika, tai tą techniką norėsim patikrinti užsienio raliuose. Aišku, norim labai paragauti su bagiu, smėlynu ir kopu, tai vienas ralis yra numatytas, bet nežinia, kaip susiklostys tą mūsų situaciją su to COVID-19. Tai jeigu viskas tvarkoja, tai planuojam kovo pabaigoje
paragauti smėlynų dulkių ir išbandyti savo techniką ten. Kur? Tunise turėtų startuoti Phoenix Rallys. Jeigu viskas tvarkojate, mes tikimės ten sudalyvauti. Jeigu ne, bandysime išvažiuoti į treniruotės arba į Maroką, arba į Saudo Arabiją ar Arabo Emiratus, tam, kad paragauti smėlį. Taip, yra jau su įsigytai naujų. Gal pačio naujo visiškai bagių neįpirksime, vedame derybas su keliais gamintojais, modifikuotojais, tų bagių, kurie pritaikomi yra Dakarui T4 kategorijai. Tai deramės ir jeigu pavyks susidėrėti gerai naujai atstatytą bagį, tai manau bandysim su naujoju. O jeigu ne, tai važiuosim aišku su savo dar čempionu. Atstatytas tai per kupų terminais kalbant. Rebildintas tai. On Volkswagen ar čia yra tik tai? O kaip rebildintas, nu kaip? Realiai. Rekonstruotas. Taip. Ne, iš naujo perrinktas realiai. Taip. Iš naujo perrinktas ir su tam tikrais agregatais pakeistais ir... Taip, tai kalbam apie standartinį Maveriką, kurio dabar važiuoja. Tai jo pajėgumų neužtenka, sakykim, tokio lygio važybos. Kaip tik pajėgumai jo yra gal ir galingesni, ne kas liečia galę, greitį. Jis yra greitesnis, lengvesnis ir galingesnis. Tai Dakaro bagių kategorija yra tam tikri apribojimai, tai yra iš pradžio svoris minimum turi būti 900 kg, tai kas jau yra sunkesnis už dabartinį bagį mūsų. Toliau galios apribojimas yra restriktorius dedamas į oro paėmimą, kur gale automatiškai yra mažesnė apie 30-40 arklių galių sumažėjo nuo dabartinio mūsų bagio. Ir greičio apribojimas yra 130 km per valandą, kur mes dabar pasiekėm iki 150. Tai technika yra apribuota greičiu, gale ir turbūt tam, kad nu, būtų ir vienodesnės galimybės, vienodesnė rezultato to siekimoje. Ne, taip ir. Aš matau jūs du sėdinčius čia prieš mane, bet ar yra kažkokia techninė komandos palaikymo dalis, kuri yra už jūsų? Ar viskas vyksta savo pačių rankų? Kol kas taip, duomimės patys, kol kas einam patys. Aišku, ir tuo pačiu iš anksto galim pasakyti, čia jokia paslaptis, kad kol kas savo techninio servisos, techninio to personalo neplanuojam vežtis, o planuojamės techninį palaikymą imti iš to gamintojo, iš kurio bus perkamas bagis. Tai dėl to irgi viena sąlyga yra, kad ir būtų ir tiek ir dalių, ir tiek ir servisų tiekimas iš to pačio gamintojo. Tai mums šiek tiek supaprastina tą aptarnavimo nusiklasikai. Dakaro ralyje aplamai bagių side-by-side kategorija yra milžiniškais tempais auganti kategorija, kuri greitų metu turbūt aplenks aplamai visas kategorijas, vien tik dėl to, kad tai yra pakankamai įperkamas malonumas ir savaime suprantama kaštai yra daug mažesni negu važiuojant su automobiliu. Ar nebijot, kad bus labai didelė konkurencija ir kažką įrodyti, parodyti bus gan sudėtinga ir kokie tikslai 22 metų Dakarai? Tai čia tam ir yra fainumas iš tikrųjų, kad nes mūdus Aidas, nu, Aidas važiavusi motociklą, aš su keturačiu, tai realiai Lietuvoje jau pradedant ir tiek už Lietuvos sienų, kitose užsienio raliuose ta motociklų konkurencija yra gana didelė, bet keturačio konkurencija nu, visur yra daug silpnesnė. O vat bagiai tuom ir stebina ir tuom ir traukia, kad iš tikrųjų konkurencija augo, nu, pradedant nuo Lietuvos, kad prasidėjo pereitais metais, tik atsidarė kategoriją bagių side by side, ne, mūsų Lietuvos bajoje. Šiemet jau jų susirinko iki 17, turėjo būti paskutiniam etapė, kuris neįvyko, o kitais metais, manau, 20 bus minimum startiniam tam sąraše. Tai labai smagu iš tikrųjų, kad auga ir konkurencija tai yra tuo smagiau. Ir tuo ir įdomiau. Įmant tarptautinius ralius, tai turbūt vienodžiausia technika yra visoje klasėje, yra tarp ten pirmų vietų ir paskutinių vietų technikos skirtumas yra labai nežymus. Ir visas įdomumas tame turbūt ir yra, kad lemia vairuotojo ir šturmano darbas, o ne technika. Jeigu įmant automobilius, tai na, gamyklinės komandos ir ten kokis startuojantis 80-oje vietoje, na, pačios technikos skirtumas yra milžiniškas. Tai 21 metų ir naujovė yra bagių tų side-by-side kategorijos yra dvi sukurtos, tai yra T3 ir T4. Tai T3 yra mažiau dalyvių, nes tai yra daugiau prototipiniai,
kūriniai, o T4 yra visiškai standartiniai bagiai, pritaikyti būtent tam tikrom sąlygom Dakaro. Tai kurią kategoriją jūs taikote? Tai mes labiau taikomės į T4, standartinius tos bagius ir bandysime toj kategorijai. Ar galvojate apie kažkokį mentorių, kuris jau būtų Dakare važiavęs su bagiu ir jums galėtų būti kaip konsultantas? Ar jūs dedat visas viltis į tą komandą, kuri būtent parduos jums tą bagį ir suteiks visą tą papildomą know-how, informaciją? Galbūt galvojate apie tai, kad gal verta iš viso per sieną pervažiuoti ir nuvažiuoti pas Aroną Damžalą, kuris jau antrus metus važiuos su bagiu ir pakankamai jau turi didelį žinių bagažą, ko reikia ir kaip reikia? Taip, teisingai pataikyta, ne? Su Aronu Damžalu, šiaip, dar tik tai elektroniniais laiškais susirašinėjom ir yra jau keli tie momentai aiškus ir kas liečia ir kiek ir finansų kainuoti ir kad yra ir palaikymas ir techninis galėtų būti, bet dar yra ir du lygiai grečiai kiti galimi tiekėjai, tai nežinia, kurį pasirinksim, su kuriais pavyks sutarti geriausio aukso viduriuko to. O yra jau tas vadinamas sweet spot bagės, kur jau nusižiūrėjo, taip seilė tiesiog varvo, bet dar tas finansinis galbūt klausimas? Tai kad jie visi yra panašus iš tikrųjų, visi yra panašus, kainos yra panašios, ne, visa techninės galimybės, jos yra visas panašios, nu, tik reikia rinktis, kad būtų ir mum arčiau, ir kad logistika būtų patogi, ir kad būtent tų atsarginių dalių ir visas tiekimas būtų nu, užtikrintesnis. Tai neatsakiau turbūt, nes dar negaliu atsakyti ir pats iš tikrųjų šiam momentui neturiu. Tai turbūt visas paketas labiau, ne vien technika, bet ir servisas lemia atsarginių dalių ir visi kiti momentai. Tai nėra, į viską reikia pažiūrėti kompleksiškai. Tai aš manau, tai vis tiek tai yra džiugi naujiena aplamai Lietuvos fanams, nes turėsime tada potencialiai dar vieną dalyvį iš toje kategorijoje, kur niekada jo nebuvo. Tai jeigu vėl visus sąstatus startuos taip kaip yra, tai turėsime ir automobilius, ir motociklus, ir keturračius, ir bagius, tai truks tik tai galbūt sunkvežimą. Ir tada užpildysime mes visas kategorijas ir galima bus sakyti, kad yra po lietuvį kiekvienoje iš jų kategorijų Dakaro ralyje. 22 metais visai gali būti galbūt ir sunkvežimis jau gali atsirasti. Na, negalima to atmesti ir labai didelė tikimybė, kad mes ne vieni startuosime 22 metais, o pagal tai, kokiais tempais gausėja Lietuvoje entuziastų šio sporto ir šios disciplinos, tai aš manau, kad gali būti, kad važiuosim ir kelies. Na, džiugu, aš manau, kad Lietuvą pamatysime top 3-tukė 22 metam pagal dalyvių skaičių, nes šiuo metu pirmoje vietoje yra Prancūzija, antroje vietoje yra Olandai arba Niderlandai ir trečioje vietoje yra Čekai. Tai Čekos, manau, aplink galime. Na, arba bent jau pagal milijonų gyventojų tenkančių dalyvių skaičių, tai tikrai turbūt būsim pirmoje vietoje. O dar kiti užvos, kad jūs važiuojate, tai tada ir kiti sugalvos gal važiuoti. Sakys, o, tai šitie varo, tai mes tada varom, tai galėsim pasipešioti. Jeigu šitie kad 23 metais, tai jau žinom, tikrai, kad planuoja realiai nevažiuoti. Ką? Jeigu jau šitie lopai galim. Jeigu šitie lopai važiuoja, tai mes tikrai galim važiuoti. Lietuvio bruožas. Bet čia realiai iš tikrųjų laisvės paskatino mane. Ne, lūžis buvo, kai va laisvės sužinojau, nes su keturračiu žiauriai norėjau išvažiuoti pirmas iš Lietuvos su keturračiu ir viskas, imsiu. Bet va, su Kanamu nieko neradau, kad ką jį pritaikyti su Jonu, iš Kauno irgi svajojom, kad sudėti dankračius, padaryti greitesnį tą Kanamą ir varyt, bet laisvydas šovė. O paskui... Ir jis sakė, tai jau nevarykiau, aš jau ramiai. Ir paskui veliko, Aida pasikeičia kovos gerti, Aida viskas reikia greit, paskutinis šansas važiuoti pirmiems į Dakarą, o paskui išėjo dar žinia, ir dar nebuvo viešai paskelta, kad važiuos Gintas Petrus su kita transporto priemonė. Ir paskui siunčia nuotrauką, ai, ok, čia automobilis, žinai. Ne. Jo, tai atsileido, nes taip jau buvau praradęs viltį, jau galvoju, ai, nebūsim gal ir čia pirmi nebūsim. Tai tik sunkvežimis liks, bet sunkvežimis, tai ne, greit neįpirksim.